Sveiki gyvi paskutinę neįtin pavasariško balandžio dieną. Tiesa, ji gerokai šaltesnė nei tarkime pernai, kai tuo pačiu metu temperatūra buvo pakilusi net iki 30 laipsnių karščio. Nu, kol pavasaris pamažu bunda, įvykiai nemiega, tad trumpai apie juos po akimirkos. Šiandien Lietuvos pramonininkų konfederacijos nariai bendrame prezidiumų posėdėje susitiko su vyriausybės atstovais, tarp kurių buvo ir premjeras Algirdas Butkevičius bei 5 ministrų kabineto nariai. Susitikime aptarti šalies verslo lūkesčiai. Pramonininkai išsakė savo nuogąstavimus dėl verslo aplinkos regreso, investicijų mažėjimo bei dėl biurokratinės naštos. Savo ruoštų ministras pirmininkas išdėstė vyriausybės prioritetus, tarp kurių išskyrė energetikos klausimą aktualų ir verslui, teritorijų planavimą. Taip pat viešųjų pirkimų įstatymo pakeitimus. Darbo grupė vyriausybėje šiandien pristatė galimus mokesčių reformos pakeitimus. Siūloma sumažinti darbo santykių apmokestinimą, o vienas iš būdų, kaip tai padaryti, neapmokestinamų pajamų dydžio padidinimas ir sodros įmokų ribos įvedimas. Valstybei tai turėtų kainuoti apie 1 milijardą litų. Tai kompensuoti žadama apmokestinant indėlių didesnių nei 10 tūkstančių palūkanas. Tarp siūlymų atsidūrė ir bazinės pensijos perkelimas į valstybės biudžetą bei gyventojų pajamų mokesčio tarifo ir privalomojo sveikatos draudimo tarifo sujungimas. Šią savaitę prasidės antras darbo grupės darbo etapas, kurį manoma baigti iki birželio 30-osios. Per šį laiką bus svarstomi pelno automobilių nekilnojamojo turto mokesčiai. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijoje suskaičiavus balsus paaiškėjo, kad ir toliau ateinančius 2 metus konservatorių vedliu išliks Andrius Kubilius. Buvęs premjeras antrajame ture nugalėjo europarlamentarą Vytautą Landsbergį. Galutiniais duomenimis Andrius Kubilius surinko 5166 balsus, o Vytautas Landsbergis 4501 balsą. Naujienos iš užsienio. Nyderlandų karalienė Beatričė baigė savo vadovavimą Nyderlandų karalystei. 75 metų monarchė 11 val. Lietuvos laiku pasirašė raštą, kuriuo atsisakė sosto ir jį perdavė savo 46 metų sūnui Vilemui Aleksanderiui. Jis tapo pirmuoju Nyderlandų karaliumi vyru nuo 1890-ųjų. Vėliau įvyko Vilemo Aleksanderio karūnavimo ceremonija. Į iškilmes atvyko karališkųjų šeimų atstovai, o visame Amsterdame vieši apie 1 milijoną ceremonijos svečių. Šiandien Kaune prasideda Lietuvos krepšinio lygos finalo serija, kurioje tradiciškai susitiks čempiono titulą ginantis Kauno Žalgiris ir Vilniaus Lietuvos rytas. Reguliariajame sezone kauniečiai LKL lygoje užtikrintai užėmė pirmąją vietą, vilniečiai antrąją. Finalo serijoje bus žaidžiama iki 4 pergalių. Prireikus serija gali išsitęsti iki 7 rungtynių. Šiandien vakare jau galutinai paaiškės pirmasis UEFA čempionų lygos finalo dalyvis. Madrido Real atsakomosiose pusfinalio rungtynėse savo stadione priims Dortmundo Borusijos ekipą, kuriai praėjusią savaitę Vokietijoje pralaimėjo rezultatu 4-1. Nors 3 įvarčių pranašumą karališkajam klubui panaikinti bus itin sunku, tačiau patyręs Realo treneris José Mourinho žada be kovos iš pusfinalio nepasitraukti. Rytoj lietaus tikimybė išliks nedidelė, pūs vidutinio stiprumo vakarinių krypčių vėjas, naktį temperatūra bus 1-6 laipsnių šilumos, o dieną pakils iki 11-16 laipsnių šilumos. Taigi rytoj, gegužės 1-ąją, minėsime tarptautinę darbo dieną, kuri įtraukta į šventinių dienų sąrašą, todėl daugumą dirbančiųjų turėsime papildomą laisvadienį. Šia proga įvairiose miestuose vyks visuomeniai skirti renginiai, o Vilniuje profesinės sąjungos rengia eitines ir koncertą. Taip pat rytoj trečiadienį 9-osios įstojimo į Europos Sąjungą metinės. Tad puikios ir turiningos jums rytdienos ir malonaus pasibuvimo su artimaisiais. Viso.